Susidėjęs. Atsisuk. Uodegytę tavo reikia pašukuoti. Atsisuk. Va, kokia graži leopardukė. Taip, šventės, tai šventės. Nu, va, pažiūrėk. Kaip gražu. Galėsim 3 dienas valgyti. Pačiu. Tai va, labai norėjau, kad greitai atvažiuotų su savo draugu, bet neišėjo pavargus mergaitė, žinai. Tai nuo ko pradedam? Nuo ko? Nuo silkės? Nuo silkės? Nežinau. Po gruodžio mėnesio, kai prasidėjo šventė, tai dar niekaip nesibaigė. Sakys, tai ar jie dirba, ar jie tik baliavoja? Reikia už tos praėjusius metus tikrai nebuvo blogi, kaip tik nebūtų blogiau, žinai. Tikrai nebuvo blogi. Tai va, tai už tuos, pirmiausiai tai už tuos va, nueinančius. Jo, gerai mergaitės, mūsų draugystė. Radio groja Eni Lennox daina, viskas, neleido. Ir čia turi iššauti jau 49 šūviai turi būti. Bet sakė, ten iki 5 metrų, nežinau, nu, kažkur ne aukštai. Vienu žodžiu, o kiek jisai čia veiks, tai sunku pasakyti. Bet jeigu neužsidega, tai vienu žodžiu antrą kartą nebedegt. Ir 8 metrus pasitraukti jau reikia. Čia buvo prieš 5 metus. Nesimato. Nežinau, čia ar užsidegs. Turėtų, man atrodo. Aha. Čia visas reikia užsidegti. Su naujaisiais metais, su naujaisiais metais. Kaip gražu.
naujaisiais metais, s Novim godam, Happy New Year. Su naujaisiais. Su naujaisiais metais norime palinkėti jums džiaugsmo, meilės, laimės, o svarbiausiai sveikatos. O dar svarbiau už sveikatą yra laikas, nes sveikatą galima pataisyti, galima ją saugoti, o papildomo laiko mums niekas negali duoti. Tad praleiskime tą brangų savo laiką prasmingai ir su artimiausiais žmonėmis. Su naujaisiais metais.